uodegą. Pro uodegą eisim. Range. Nu, jau Orlando. Čia vėl kaip visada į dešinę, nesikirba iš vis. Sveiki, kaip jau minėjau, mes atvykome į Stokholmo Arlandos oro uostą. Skirtumas didelis, ne? Dabar jau vakaras, todėl šiandien nieko nebefilmuosime, o susitiksime po 10 sekundžių jau rytoj. Nu, va čia privažiuos mūsų paimti automobilis. Labas rytas. Ir štai išaušo nauja diena ir mes susitvarkę savo papirinius reikalus, dėl kurių buvome čia atvykę, nutarėme nuvykti į Norrtälje miestelį, kuris yra nutolęs nuo Stokholmo apie 70 km. Jau daug metų nesilankėme Norrtälje, todėl bus įdomu pažiūrėti, kaip atrodo dabar. Ką mes ten veiksime? Na, manau, pasivaikščiosim kažkiek po senamiestį, vėliau galbūt kažkur papietausime, gal aplankysime kokį nors muziejų. Na štai, mes jau ir Norrtälje. Belieka tik susirasti vietą, kur prisiparkuoti. Dabar dar tik ankstyvas pavasaris, kovo pabaiga, todėl vaizdai neypatingai gražūs, trūksta žalumos ir yra ne visai šilta. Norrtälje yra nedidelis miestas, čia gyvena apie 23 000 gyventojų, bet yra labai jaukus miestelis ir vasarą čia gausu turistų. Na, o dabar patys matote, kaip atrodo. Šiaip Norrtälje yra turistų miestas, čia yra uostas, keltai kelia į Alandų salas, į Turku uostą Suomijoje, taip pat į Estiją. Čia priėjome Norrtäljes upelį, kuris išteka iš aukščiau esančio ežero ir įteka į fjordą, kurį mes ką tik praėjome. Daug nedirba kavinių. Ne sezonas. Iš tikro taip, dar neturistinis sezonas, todėl daug kavinių yra uždarytų. Ši vietovė pirmą kartą paminėta buvo 1219 metais, tada vadinosi trumpai Telje, bet vėliau buvo pridėta žodis šiaurinė Telje ir tapo Norrtälje. Na, o mes nutarėme užsukti papietauti į tako barą. Čia jauki atmosfera ir labai skanus maistas. Na, o kol mes laukėme mums gaminamų pietų, benaršydami internete sužinojome, kad norimas mūsų aplankyti objektas, tai yra Pitagoro bendrovės įmonė paversta muziejumi, yra uždaryta ir pradės dirbti tik nuo balandžio 1 dienos. Mums liko laukti 1 savaitę. Na, kaip jau anksčiau minėjau, čia ne viskas veikia žiemą dėl lankytojų stygiaus, o kai tik prasideda vasaros sezonas, privažiuoja turistų, viskas atsidaro, viskas pradeda veikti. Todėl mes valgėme ne taip greitai, kaip jums atrodo,
ir pavalgę nutarėme ieškoti kitų lankytinų vietų. Ar judėjom atgal? Viskas vėlykom papuošta. Ja. Mes pasukome atgal prie automobilio. Beeidami nutarėme prisėsti ant suoliuko krantinėje ir aptarti taktinius planus, ką veiksime toliau. Ir čia besėdėdamas aš kažką prisiminiau, o ką prisiminiau, papasakosiu vėliau. Čia yra įdomus karinės tematikos muziejus, bet išrašyta, kad dirba tik trečiadieniais ir šeštadieniais. Deja. Raketos paleidimo mechanizmas. Kažkoks lokatorius. Čia yra Nortelės oro gynybos muziejus, bet ne dėl šio muziejus mes čia atvykome. Sėdėdamas krantinėje ant suoliuko aš prisiminiau, kad prieš 15 metų aš čia esu nufotografavęs tiesiog muziejinį eksponatą tapusį paminklu. Ir man labai įdomu, ar tas eksponatas dar vis toje pačioje vietoje. O mano minimas eksponatas tai legendinis lėktuvas Douglas DC-3. Taip jis atrodė tada ir man labai įdomu, jeigu jis dar tebestovi, kaip jis atrodo dabar. O jis turėtų būti čia netoliese, todėl eime. Na štai, nors vietovė pasikeitus beveik net pažįstamai, bet lėktuvas stovi toje pačioje vietoje. Anksčiau čia buvo nedidelis gražus parkelis, o dabar stovi 4 dideli prekybiniai centrai. Šiuos Douglas DC-3 gamino Amerikos kompanija Douglas Aircraft Company ir gamino juos nuo 1936 metų iki 1942 metų. Iš viso buvo pagaminta 607 vienetai. Tai buvo keleivinės, krovininės paskirties arba specialios karinės modifikacijos vienetai. Ir šis čia stovintis lėktuvas buvo pagamintas kaip karinis lėktuvas. Jis priklausė Jungtinių valstijų 8-osioms oro pajėgoms. Vėliau Antro pasaulinio karo metu buvo naudojamas Europoje kaip karinis lėktuvas. Po karo jį įsigijo Skandinaviska Aero ir naudojo atsarginėms dalims. Bet vėliau vienas verslininkas įsigijo šį lėktuvą ir pavertė kavinę. Bet 1975 metais kavinės savininkas neteko licenzijos ir lėktuvo teko atsisakyti. Tuomet lėktuvas pateko į metalo laužą. Čia jį surado nepelno siekiančios organizacijos entuziastai, jie įdėjo daug sunkaus darbo ir todėl šį lėktuvą dabar mes matome čia. Tai štai tokia šio lėktuvo istorija. Bet ne visų Švedijos Douglas DC-3 lėktuvų istorija baigėsi gerai. Buvo ir tragiškų netekčių. Čia matote ant Douglas DC-3 bazės sumontuotą Švedijos žvalgybinį lėktuvą, kuris 1952 m. birželio 13 d. buvo numuštas virš Baltijos jūros. Jį numušė sovietinis MiG-15. Žuvo visi 8 jame skridę žmonės. 2003 metais švedai aptiko tą lėktuvą jūros dugne, iškėlė į paviršių ir vėliau patalpino Linšopingo oro pajėgų muziejuje. Šį muziejų kasmet aplanko apie 200 000 lankytojų. Šiame muziejuje galite pamatyti ne tik šį numuštą lėktuvą, bet ir apie 60 kitų karinių lėktuvų ir sraigtasparnių. Daugiau apie šį lėktuvą rasite nuorodoje, kurią įdėjau aprašyme. Na, o mes džiaugiamės,
kad kažkada prieš 10 metų šalia Stokholmo esančiame Valentūnos aerodrome vykusioje aviacijos šventėje turėjome progą iš lauko ir iš vidaus apžiūrėti tuomet buvusį geros būklės ir vis dar skraidantį Douglas DC-3. Bet vėliau šis lėktuvas buvo parduotas kiniečiams ir dabar puikuojasi kažkuriame aviacijos muziejuje Kinijoje. 2007 metais šių lėktuvų Europoje buvo likę 14 ir 7 iš jų bazavosi Skandinavijos šalyse. Kiek jų likę dabar Europoje, o ir visame pasaulyje, sunku pasakyti, neradau duomenų. Na, bet Švedijoje yra išlikęs dar vienas DC-3 lėktuvas. Istoriškai jis yra taip pat Antro pasaulinio karo dalyvis. Anksčiau jis bazavosi Stokholmo Bromos tarptautinėme oro uoste, o dabar perkeltas į Vesteros aerodromą, kur yra aviacijos muziejus. Tas DC-3 lėktuvas yra pavadintas Daisy vardu ir juo rūpinasi Skraidančių veteranų asociacija. Šios asociacijos nariai būna paskraidinti šio lėktuvo eilės tvarka, o asociacijos nariu galite tapti ir jūs sumokėję kasmetinį mokestį apie 30 eurų. Šis Douglas DC-3 Daisy dalyvauja įvairiose aviacijos šventėse ir ne vien Švedijoje, bet ir užsienio šalyse. Ir visur susilaukia ypatingo dėmesio ir susidomėjimo. Šis aviacijos veteranų prižiūrimas lėktuvas visada tvarkingas, prižiūrėtas ir labai gerai atrodo. Daisy yra apsilankęs visose 3 Baltijos valstybėse ir ne po vieną kartą. Čia matote, kaip Douglas DC-3 Daisy leidžiasi į Kauno Dariaus ir Girėno aerodromą 2007 m. birželio 25 d. Tuomet Lietuvos aviatoriams buvo didelė šventė. O čia matote, kaip 2011 metais Daisy antrą kartą atvyko į Kauno Dariaus ir Girėno aerodromą. Dabar vėl matote Kauną po lėktuvo sparnais, bet tai ne Douglas DC-3 sparnai, o Boeing 737, kuriuo mes grįžtame iš Švedijos ir leidžiamės į Kauno Karmėlavos tarptautinį oro uostą. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.